Labą dieną, guten Tag. Šiandien Lietuvoje su darbo vizitu lankosi Niderlandų ministras pirmininkas Mark Rutte. Šį rytą įvyko Lietuvos Respublikos prezidento ir Niderlandų ministro pirmininko dvišalės susitikimas, kuriame šalių vadovai aptarė artėjančių Europos vadovų tarybos ir NATO viršūnių susitikimų darbo atvarkės klausimus, paramą Ukrainai, tolesnės sankcijas Rusijai, NATO rytinio flango stiprinimą. Dabar pradedame bendrą Lietuvos ir Niderlandų vadovų spaudos konferenciją. Ja šalių vadovai pradės savo pasisakymais, o vėliau atsakys į žiniasklaidos klausimus. Primenu, kad spaudos konferencija vyks lietuvių ir anglų kalbomis su sinchroniniu vertimu. Pradėti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Ačiū. Su Niderlandų premjeru, geru kolega Europos vadovų taryboje, Marku Rutte, susitikome ir aptarėme saugumo situaciją regione, karą Ukrainoje, taip pat dvišalių santykius. Apsikeitėme nuomonėmis dėl klausimų svarstytinų vėliau šią savaitę vyksiančiame NATO viršūnių susitikime ir Europos vadovų taryboje. Padėkojau Niderlandams už solidarumą ir pagalbą, stiprinant tiek Lietuvos, tiek Baltijos šalių viso regiono saugumą. Šios šalies kariai, kaip jūs žinote, dalyvauja NATO priešakinių pajėgų batalione. Ir priėmė sprendimą dėl jų skaičiaus padidinimo, pasiūliau gerbiamui Markui, kad mes galėtume tų karių priimti ir daugiau. Ir manau, kad mano pasiūlymas buvo išgirstas ir bus apsvarstytas. Be abejo, didžiausia dėmesį skiriame saugumo situacijai regione, Rusijos karo Ukrainoje ir Ukrainos ateities klausimams. Sutarėme, kad NATO privalo stiprinti rytinį flangą, o ES valstybės narės didinti gynybos biudžetus tam, kad būtume pasiruošę atremti bet kokią grėsmę. Esame kartu su Niderlandais ir jungtinėse ekspedicinėse pajėgose, norime daugiau jų įsitraukimo Lietuvoje ir Baltijos regione. Aptarėme taip pat situaciją Ukrainoje, galima konflikto sprendimo algoritmą. Pabrėžiau, kad negalime tapti biurokratinių procedūrų įkaitais ir privalome suteikti Ukrainai ES valstybės kandidatės statusą kaip įmanoma greičiau. Aptarėme paramos Ukrainai teikimo, pirmiausia, oro gynybos sistemų poreikį bei galimybės. Taip pat kalbėjome apie tarptautinės bendruomenės galimybės užtikrinti Ukrainoje humanitarinius koridorius. Ir taip išgelbėti tūkstančių civilių gyvybės ir sveikatas. Atskirai kalbėjome apie tolesnį sankcijų Rusijai griežtinimą. Mes privalome visiškai izoliuoti šalį agresorę visose sektoriuose ir visose tarptautinėse organizacijose. Privalome atkirsti nuo SWIFT sistemos visas Rusijos ir Baltarusijos finansų institucijas. Uždaryti mūsų jūrų uostus taip, kaip uždarėme oro erdvę. Maksimaliai greitai užtikrinti ES nepriklausomybę nuo Rusijos energetinių išteklių. Lietuva, ir tai aš paminėjau gerbiamam premjerui, daug investavo į energetinį saugumą per pastaruosius dešimtmečius, todėl šiandien yra pasirengusi svariai prisidėti prie Rusijos energetinio boikoto. Aptarėme dvi šalių santykius, kurie yra labai intensyvus. Niderlandai yra vienas svarbiausių, didžiausių Lietuvos ekonominių partnerių, tad kalbėjome apie galimybę stiprinti bendradarbiavimą ekonomikos ir finansų srityje. Šiuo metu Niderlandų įmonėms, kurios traukiasi iš Rusijos, Lietuva galėtų tapti tinkama vieta tęsti veiklą šioje Europos dalyje. Manau, kad Niderlandų įmonės šį kvietimą išgirs ir juo pasinaudos. Ačiū už dėmesį. Dėkoju, prezidente. Kviečiu pasisakyti Niderlandų ministrą pirmininką Marką Rutte. Didelį susirūpinimą keliančius klausimus, pastangas įveikti artėjančią Rusijos grėsmę ir praėjusį savaitgalį jau matėme, kad Putinas
neduoda mums pagrindo matyti, kad šis beprasmis karas Ukrainoje baigsis greitai. Lietuvoje žmonės ilgą laiką nerimavo, rimtai nerimavo dėl saugumo šiame regione. Ir kad suvoktume tą tiksliai, visi lietuviai puikiai žino, ką reiškia gyventi griežtomis represinėmis sąlygomis, ką reiškia gyventi be laisvės. Dėl to labai svarbu, kad mes visi Europos partneriai, NATO sąjungininkai, visi kartu aktyviai ir vieningai veiktume. Kaip būdama Baltarusijos ir Rusijos kaimynė, Lietuva imasi labai svarbaus vaidmens užtikrinti Europos saugumą. Kaip Niderlandų užsienio reikalų ministras pasakė, mes puikiai žinome, kad Lietuvos sienos yra ir mūsų sienos. NATO teritorija ir Europos Sąjungos teritorija prasideda čia ir baigėsi čia. Bet tai reiškia, kad visi esame atsakingi už tai, kad gintume tą teritoriją. Ir dėl to Niderlandų karių buvimas čia Lietuvoje yra dar aktualesnis nei bet kada anksčiau. Taip pat norėčiau pasinaudoti galimybę ir padėkoti ir išreikšti susižavėjimą Lietuvos vaidmeniu priimant pabėgėlius. Anksčiau Lietuva suteikė prieglobstį tūkstančiams migrantų, kurios stūmė Baltarusiją. Dabar matome Lietuvos svetingumą pabėgėliams iš Ukrainos. Šiais išbandymų laikais Niderlandai įsipareigoja palaikyti savo partnerius Lietuvą, Lenkiją. Aš taip pat lankysiuosi ir Turkijoje ir stengsiuosi parodyti tą Niderlandų paramą. Taip pat netrukus Europos tarybos posėdėje ir NATO viršūnių susitikime aš pakartosiu šį mūsų įsipareigojimą. Indijos premjeras taip pat 4 balandžio lankysis Niderlanduose. Tai bus puikia galimybė aptarti su Indija tuos iššūkius, su kuriais mes šiuo metu susidurėme, pasiremdami, žinoma, ir tuo pagrindu, kurį mes jau esame aptarę su ministru Narendra Modi anksčiau. Ir taip pat aptarsiu šios klausimus su Afrikos sąjungos ir Indonezijos vadovais. Su prezidentu Nausėda Europos vadovų taryboje ir toliau aptarsime Rusijos invazijos pasekmes. Taip pat nagrinėsime galimybes, kaip galėtume sumažinti priklausomybę nuo Rusijos energijos. Ir kaip galėtume pažaboti augantės energijos kainas. Mes taip pat abu kartu dalyvausime neįlinėme NATO susitikime, kuriame bus aptariamas vieningas NATO alijanso atsakas į Rusijos agresiją ir bus kalbama apie gynybos stiprinimą. Po to, galiausiai, mes visi kartu esame tvirtesni. Ačiū Jums už dėmesį ir ačiū Gitanai už šiltą ir draugišką priėmimą. Už pasisakymus, kviečiu žiniasklaidos atstovus užduoti klausimus. Prašau prieiti prie mikrofono, prisistatyti ir nurodyti, kam adresuojate savo klausimą. Hello, I'm Augustas Sankevičius from Baltic News Service. I have questions for both leaders and your positions on Ukraine's possible EU membership. Kokia jūsų pozicija būtų apie dėl galimos Ukrainos narystės Europos Sąjungoje? Prancūzijos, tarkim, nuomonė šiek tiek pasikeitė. Galbūt jūs radote bendrą sutarimą šiuo klausimu šiandieną, šios dienos pokalbėje. Ačiū Jums už atsakymą. Manau, kad radome bendrą sutarimą nebejotinai. Taip, matome tam tikrus skirtumus ir tam galbūt požiūrį, kaip greitai tas procesas turėtų vykti, kaip greitai turėtų būti suteiktas šalies kandidatės statusas Ukrainai. Taip, tai yra tiesa, valstybių narių nuomonės šiek tiek skiriasi ir nereikėtų to slėpti. Tačiau manau, kad tokios šalys kaip Prancūzija, Niderlandai turėtų laikytis atitinkamų procedūrų. Komisija paprašė per savaitę sureaguoti į tą paraišką pateiktą Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio. Paprastai tas procesas užtrunka gerokai ilgiau, šį kartą bus nagrinėjama tik tai per savaitę. Ir kai tik tai komisija priims sprendimą dėl šios paraiškos, tuomet bus imamasi kitų procese numatytų žingsnių. Tačiau norint tapti Europos Sąjungos nare, žinoma, tai yra ilgas ir varginantis procesas nebejotinai. Tos procedūros paspartinti neįmanoma. Tačiau tuo pat metu mes turime užtikrinti, kad padarysime viską, kad Ukraina
taptų mūsų bendradarbiavimo ES dalimi. Mes turime asociacijos susitarimą, laisvos priekybos susitarimą ir trumpoje perspektyvoje mes galime tikrai nemažai ką nuveikti ir padaryti, tačiau turime užtikrinti, kad Ukrainos atstovai dalyvautų Europos tarybos posėdžioje svečio teisėmis ir galime rasti ir kitų formatų Ukrainos dalyvavimui bendruose klausimuose Europos Sąjungos taryboje. Ir Ukraina nebejotinai yra Europos dalis ir jų europiniai siekiai yra gerbiami visų Europos Sąjungos narių. Dėl to tas tekstas, dėl kurio mes susitarėme, manau, kad tikrai vertinamas palankiai, yra labai pažangus ir kompromisinis, siekiant užtikrinti, kad padarytume kiek galima daugiau, kad Ukraina greičiau taptų Europos Sąjungos narė. Aš prisimenu mūsų paskutinį susitikimą Versalėje ir norėčiau pasakyti, kad tas tekstas, kurį mes pasiekėme po ilgo kompromiso paieškos proceso Versalėje, yra tikrai didelis žingsnis į priekį Ukrainos integracinėme kelyje. Ir esu dėkingas, kad taip pat ir Markas Riutė aktyviai dalyvavo tose kompromiso paieškose. Ir mes tikrai po ilgų valandų tokio pakankamai intensyvaus apsikeitimo nuomenėmis suradome tas formuluotes, kurios tikiuosi nusiuntė teigiamą žinę Ukrainos visuomeniai. Tačiau, žinoma, mes norime dar daugiau. Pirmiausia, Ukrainai reikia dar daugiau. Ir Ukrainai reikia labai aiškio žinutės apie kandidato statusą. Tai jokių būdų nereiškia, kad Ukraina jau rytoj taps Europos Sąjungos nare. Tai reikš tik tai ilgo kelio pradžią, bet ta pradžia bus aiškiai apibriežta ir svarbiausia suteikianti viltį dabar kovojantiems ir aukojantiems savo gyvybę Ukrainos žmonėms, kad šios šalies ateitis yra Europos Sąjungos šeimoje. Žinote, politika yra ne kažkokia tai stovinčio vandens telkinys, tai yra upė. Ir šiandien, kuomet aš matau, kad daugybė kitų klausimų mes labai sparčiai judame į priekį, pirmiausia savo suvokimu, situacijos įvertinimu ir sprendimų priėmimu, nesikartosiu, ginklų tiekimas, kiti klausimai, visa tai rodo mūsų mąstymo didžiulius pokyčius. Tose net valstybėse, kurios gal anksčiau laikėsi tam tikrų nekintančių aksijomų. Ir tai man suteikia viltį, kad mes pajudėsime ir šiuo klausimu. Bent jau Lietuva tikrai žada būti tas ramybės drumstėjas, kuris neleis šiai diskusijai baigtis ir tą diskusiją stengsis atnaujinti. Turime laiko dar vienam klausimui, prašau. Geert Abraham, BNN Nieuwsradio, Nederlands. Goedemorgen, meneer Rutte. Labas Ritas, Prime Minister, President, Nosieda. I have a question for both of you. I'll start with Mr. Rutte. I'd like to respond to the Pradėsiu nuo klausimo ponui Rutė. Dėl mūsų priklausomybės nuo Rusijos energijos Europos Sąjungoje. Lietuva mato Rusijos energiją kaip ginklą ar nereikalingą priemonę. Ir iš tiesų Lietuva vis tiek pakankamai priklauso nuo rusiškos energijos. Ar prezidentas Nausėda jūs įtikino, kad būtina atsisakyti Rusijos energijos šaltinių bent jau iki šių metų pabaigos? Ir kodėl ne, jeigu jis jūsų neįtikino, ponė Riutė? Na, nebejotinai, mes visi norime tapti nepriklausomi nuo Rusijos naftos ir dujų. Tačiau šiuo metu nesame dėja nepriklausomi, tą aš jau sakiau ir Londone prieš dvi savaitės, kad Putino spaudimas naftos tiekimo įmonėms nenaudoti naftos iš Rusijos nėra protingas, kadangi mes vis dar esame priklausomi nuo tų energijos šaltinių, yra per daug naftos gavybos įmonių rytų ar vakarų gavybos įmonėse, kurios visiškai priklausomos nuo rusiškos naftos ar dujų ir netgi blogiau yra tokios valstybės kaip Vokietija ar Nyderlandai, kur
Esame nepaprastai priklausomi nuo rusiškų išteklių, žinoma, ir taip pat ir nuo norvegiškų išteklių. Ir turime sumažinti tą priklausomybę ir, žinoma, tam yra pateiktas komisijos pasiūlymas, turime Europos Sąjungos galę, bet, žinoma, turime bent 2/3 iki metų galo sumažinti tą priklausomybę, galbūt ir daugiau. Tai aptarinėsime ir kitą savaitę ir aš nebejotinai nekantrauju pasiekti šių užsibrieštų tikslų, tačiau tuo pačiu metu mes turime užtikrinti, kad energetinė nepriklausomybė būtų na, užtikrinama taip, kad užtikrintume ir savo gyventojų poreikius, kad jiems nepritrūktų energijos. Tą sako ir Vokietija, ir Prancūzija, ir valstybės rytų Europoje. Taip, mes turime tą padaryti kiek galima greičiau, tačiau negalime to jau vykdyti rytoj, tarkim. Aš pažįstu Marką kaip patyrusi ir išmintinga politika per 2,5 metų mūsų bendravimo Europos vadovų taryboje. Todėl aš net nemanau, kad reikalingas kažkoks specialus spaudimas prieiti tų išvadų, kurios šiandien yra visiškai akivaizdžios. Lietuva niekada neturėjo didelių iliuzijų Rusijos atžvilgių. Ir tai turbūt yra ne dėl to, kad mes buvome ypatingai išvalgus palyginti su kitomis ES valstybėmis. Pirmiausia, mes turime labai ilgą, šimtmečiais matuojamą patirtį gyvenimo kartu su šituo kaimynu. Ir todėl pradėjome tuos darbus, kuriuos jau šiandien paskubomis mėgina atlikti visa ES. Mes juos pradėjome jau prieš daugiau kaip 10 metų. Ir pirmiausia, tai yra nepriklausomybės nuo Rusijos energetinių išteklių didinimo darbai. Tiek suskystintų dujų terminalo statyba, tiek mūsų jungtis dujų su Lenkija, mūsų elektros jungtis su Švedija Baltijos jūros dugnu, tiek ir dabar vykstantis elektros sistemos sinchronizacijos su kontinentinė Europa projektas. Visa tai byloja, kad Lietuva rengiasi gyventi visiškai be Rusijos energetinių išteklių. Ir šiandien mes esame didžiąją kelio dalį įveikę, ypatingai dujų, suskystintų dujų pakeitimas ir pirmiausia, ir taip pat naftos apsirūpinimo prasme. Mes esame pasirengę naudotis substitutais arba kitų šalių energetiniais ištekliais. Na, o elektros rinkoje aš manau, kad užtruks labai neilgai ir mes būsime pabaigę savo sinchronizacijos projektą. Ir, na, tada Lietuva galės būti, manau, tikrai geras pavyzdys visai Europai, kaip galima efektyviai įgyvendinti šitą procesą. Tiesiog galbūt mes šiek tiek per ilgai laiko Europos institucijose praradome diskutuodami, ar reikėtų su Rusija labiau įsitraukti į tam tikrus dalykus, ar reikėtų Rusiją traktuoti kaip partnerę, ar kaip konkurentę, ar kaip strateginį priešininką. Šiandien, man atrodo, šitos diskusijos, kurioms mes tiesiog išleidome per daug laiko, yra beprasmės. Visi šiandien pamatome, su kuo mes susidūrėme. Ir kuomet kaukės nukrito, yra lengviau judėti į priekį, atsisakyti tam tikrų stereotipų ir įgyvendinti tuos sprendimus, kurie Lietuvos požiūriu yra absoliučiai būtini, norint Europai jaustis saugesnę, labiau nepriklausomą ir, svarbiausia, atsparę išorės šokams. Ačiū, spaudos konferencija baigta. Gražios visiems dienos.